Na, žinoma, imunitetas jisai tiesiogiai priklauso nuo mūsų psichologinės sveikatos. Ane, todėl stiprinant savo psichinį stovį, jisai stiprėja pats savaime. Dabar mūsų psichologinis stovisgi priklauso nuo ko? Visų pirma, priklauso nuo mūsų gebėjimo būti savimi. Kitai žodžiai tariant, mes žinome, kad mūsų imunitetą visų pirma įtakoja užkrūčio liauka. Ane? O mūsų nuoskaudos, vėlgi, kai mes negalime būti savimi, būtent kaupiasi, ane, krūtinės zonoje. Ir jeigu žmogus, jisai dėl kažkokių tai priežasčių negali būti savimi, ta prasme, ką reiškia vėlgi, jeigu patikslinti, ką reiškia nebūti savimi? Tai kai tu negali išsakyti tai, ką tu galvoji, kai tu negali sureaguoti taip, kaip tu galvoji, ane, kaip tu jauti, kai tikimės, kad aplinka mums duos arba pasielgs taip, kaip mes norime, mums nepratarus nei žodžio, ane, kai kažkokie tai įvykiai klostosi ne taip, kaip mes norime, bet vėlgi mes kažkaip juos norėtume nukreipti. Kitaip tariant, ane, tam tikra kontrolė aplinkos. Jeigu jinai nevyksta taip, kaip mes norime, mes įsitempiame, ane, ir pas mumis spazmuoja tos sekrecijos liaukos, ane, kurios skiria hormonus, kurie būtent įtakoja mūsų visą biochemiją. Taip kad visų pirma reikėtų išdrįsti prisimti gyvenimą į savo rankas. Taip kad o tas būtent, ane, psichologinis stovis, ką mes jau išnekėjom, ane, jisai tiesiogiai veikia imuninę sistemą.